Labas vakaras visiems įsijungusiems tiesioginę transliaciją iš Kėdainių arenos. Čia netrukus BetSafe LKL čempionato rungtynės. Sumanimą atspėja kėdainiečiai ir skubai greitą ataką. Simas Buterlevičius, Valdas Vasilius, penktasis Valdo Vasiliaus taškas. Jokio sprendimo nepriėmė, na ir manau, kad Cvirka turėtų į tai atsižvelgti, kad jau jeigu taip leis ir toliau atakuoti, tikrai primėtis lengvų taškų. Dabar minutės praktiškai su visais varžovais į gerklės. Šiek tiek lipdosi jau žaidimas pieno žvaigždžių komandoje ir išties Prankė labai papildė po krepšio. Na, ir perdavimas ir metimas 10 balų. Ovidijus Varanauskas, vienas geriausių atradimų pieno skaigop komandoje. Maikas Briusvicas, antra ataka iš eilės. Buvo išvykęs, dalyvavo peržiūroje, tačiau kontrakto nepasirašė. Dabar Ignas Lukošius, debiutas 2 taškai. Štai, ir minutės per traukėlę prieš Varną galėjo. Oi. Perdavimas per klyną, tačiau nebuvo. Na, jis tikslus, Aidas Einikis, ir čia yra tas ginklas, apie kurį kalbėjau ir kurio pasinaudoja Kėdainių Nevėžis. Amerikoje koledže Austinas Ariansas buvo labai universalus žaidėjas. Na, o čia ką norėjau pasakyti, Ovidijus Varanauskas įmetas, iš kurie pavirto į klaidas. Bet čia koks dėjimas, Martynas Varnas, tas grepšininkas, tas Lukauskis. Tačiau... Na, galbūt po Mindaugo Lukauskio šio taiklaus tolimo metu timo pratesiu mintį apie priekį 43-33. Pažiūrėsime, ar Kėdainių Nevėžiui dar pavyks sugrįžti į šias rungtynes. Kėdainių žiūrovai šiokio tokio šuolio, kaip sakyti, ir emocinio šuolio, ir techninio šuolio. Na štai, galbūt Gabrielis Maldūnas. Ir tiesiog niekas nedeina į pagalbą, jokių dvigubinimų nėra. Taip, jokių keitimų. Martynas Varnas, 3 taškai! Kubo į polimą Martynas. Martynas Gasevičius prasiveržia, Austinas Ariansas. 2 taškai ir pražanga. Na, Nikita Balašovas ir toliau įrodinėjo. Tikslus perdavimas, nieko neliko padaryti Kšištofui. Na, kas čia? Nieko. Techninė pražanga Kšištofui Lavrinovičiui. Su skirtumu. Dabar jau Maldūnas prieš Varanauską. Ovidijus Varanauskas meistriškai, elegantiškai, juvelyriškai. Visi šie epitetai, manau, puikiai tinka. Sugrįžti į gynybą laiku tokiose situacijose yra beproto sunkių užduotis. Tuo pasinaudojo Maldūnas. 3 taškai ir pražanga. Simas Buterlevičius Balašovui. Vos 4 sekundės, na dabar jau priverstinis Kolinco metimas. 3 taškai! Čiansi Kolinca! Kurgi jie? Kurgi tas šeštasis žaidėjas? Na štai atsigauna ir arena. Regimantas Minetas perima kamuolį, pats meta iš toli ir dabar jau didžioji dalis arenos kyla iš savo vietų, kadangi Regimantas 2 taškai dabar pataiko Maikas. Martynas Varnas, gražus perdavimas, Nikita Balašovas, 2 taškai ir Dariušas Lavrinovičius. Ariansas tokiu metu aikštėje, na jis pakeitė Dariušą Lavrinovičių. Žemesniu, kiek 5 dabar žaidžia Prienus, kai kopiro Ovidijus Varanauskas. Dabar jau prieš jį Nikita Balašovas palieka už nugaros savo Nikita Balašovą. Briusvicas, tačiau Balašovas išrašo bloką. Nikita Balašovas rungtynių didvyris. Tarsi laimėja BetSafe LKL čempionatą, džiaugiasi Kėdainiai ir yra visiškai to nusipelnę. Šiandien parodė charakterį, laimėjo 3 iš 2 kėlinukų.